Atsisegiau, jau net sukaitau, užmiršau vandenį su savim pasimti. Visiškai neplanuotas, įdomiausia, kad visiškai neplanuota. Tu nežinai, kur išeisi, ką pamatysi. Einu su žmonėm visą ceremoniją, nežinau, kur eina. Aš irgi einu. Griuvėsiai. Čia toks praėjimas. Sėdėjom kemperyje, girdim, muzika groja. Ir staigiai kamerą susipakavau, išdėjau, pažiūrėsim, kas tai vyksta. Eisena kažkokia tai. Ko gero apsirengsiu ir aš eisiu paskui, pasižiūrėsiu, kur eina. Jokio supratimo neturėjau. Ruošiausi eiti į kalnus, lipti link pilies, ten daugiau griuvėsių. Ir po to girdi muzika groja. Tai eisiu paskui šią eiseną, pažiūrėsiu, kur jie eina. Ko gero aš pažiūrėjau žemėlapį, ten yra prieky bažnyčia. Kažkur irgi kalnuose. Tai eisiu link jų. Bandau pavyti. Žiūrėsiu, kur jie eina, kokia ceremonija. Čia ko gero piligrimai kokie eina kažkokiais tai tarpiniais taškais, kažkokia bažnyčiom gal. Jokio supratimo. Bonjour. Pasivėjau procesiją visą. Net įdomu, kur jie eina. Pažiūrėjau kalnuose, į kalnuose ten yra lyg tai bažnyčia kažkokia, tai sunku pasakyti. Čia matau kempingas po kairiai. Čia yra kempingas. Priekį važiuoja policijos mašina. Po to 2 policininkai ant arklių ir paskui procesija. Už procesijos irgi viena policijos mašina. Čia einu nežinau net kur, net neplanuota. Žiūrėjau, šiandien irgi vyninė, ant kiekvieno kampo, aplinkui vynogynai. Jo. Čia tarp kalnų eina kelias ir įsiterpia tokie fermerių nameliai. Žmonės pro langus mojuoja, ceremoniją irgi girdi. Įdomu. Čia nemaža teritorija vyninės. Policija. Priekį mašina. Rodo, kad stabdytų mašiną. Arkliai paskui. Čia va vyninė. Didelė. Grand Vins, didelė vyninė, ko gero irgi tai parašyta. Štai 2 raiteliai joja, policija. Ir manau, kad jie suks va šiam keliuke, kur aš dabar stoviu. Tai mašina ko gero nevažiuos, nes šį kelias gan sudėtingas. Ne, ko gero gal tiesiai jie eis, nors aš manau, kad šį jie pasuks. Matau, žmonės nukirta kelią jo. Yra šiek tiek nukirtimas. Ant vėliavų neįskaitau, kad parašyta.
1896. 1996. Vieni su kitais sveikinasi, nes uodegos tai nematė. Nu, miške ko gero netrimituos, paukščių gyvūnų negaldys. Praeis ko gero tyliai. Raiteliai atsisveikėja, pamojuoja vieni kitom rankom. Eina su žmonėm visą ceremoniją, nežinau kur eina. Aš irgi einu. Tas ir įdomiausia, kai nežinai kur, ką. Ten ant kalno matau irgi kažkokius tai su šventaisiais paveikslais. Garsus tie prancūzai. Na jau policija toliau nelydė. Policija lydėjo tik per gatvę. Tai du raiteliai, priekį, viena policijos mašina ir gale. O dabar žmonės, net įdomu, kiek kilometrų įeina visą šitą grupę, nes matyt apsirengę kaip turistai, pasiruošę ilgai kelioniai, piligrimai gal kažkokie tai. Čia einant mišku. Vyksta tradicinė viduramžių šventė, vadinama Pfiferdai. Tai viena seniausių ir spalvingiausių švenčių Elzaso regione, pritraukianti tūkstančius lankytojų. Šventės metu miestas atgyja su viduramžių atmosfera, muzika, šokiais, riterių turnyrais ir tradiciniais amatais. Tai puikia proga pasinerti į istoriją ir pajusti tikrąjį Ribeauville dvasią. Ir vėl tokia kaip kapelė, nežinau net kaip pavadinti, visą tai. Irgi padarytas kelias, aš manau, čia piligrimų kelias specialiai padarytas. Ir vėl lygiai tas pas. Nu, labai įdomus kelias tarp kitako. Einu paskui visą procesiją. Jau muzika čia negroja. Specialus piligrimų kelias, manyčiau. Parodysiu, kaip tai visą. Miškas labai fainas, įdomus, nu tikrai įdomus. Ąžuolynai. Ir žmonės, didelė grupė, eina link bažnyčią. Notre Dame bažnyčia. Kalnai tokie apžėlę, akmenys, samanom. Eina žmonės su vaikais, su šunimis. Nu, įdomu. Aš planavau iš vis iki pilies nueiti kažkur trumpu atstumu, sudėtingu keliu, bet kadangi ceremonija praėjo, tai einu paskui. O grįšiu kitų kelių, ko gero. Planai keičiasi. Bet kiek nemažai investuota į šį kelią. Aš matau dar vieną, čia už, tikrai, kas 100 metrų gal, kad, maksimum kas 200 metrų. Tokios kapelės. Ko gero, čia galutinis tikslas, sunku pasakyti. Einu, kalbu, spėlioju. Iš tikrųjų nežinau. Čia dar viena kapelė. Nuo interneto mes priklausomi. Aš norėjau pasiskaityti, pasižiūrėti, sužinoti informaciją internete, kas tai yra, kas per kelias, gal kažką papasakoti. Bet čia visai jokio interneto. Jokio interneto, eini mišku, ramiai, ką matai, tą matai. Bet kapelė jau trečią sutinku. Kažkokį 100 metrų. Ir remesuota nemažai, pastatyta. Netgi va nepraėjau 100 metrų. Viena šalia kitos praktiškai. Čia tikrai piligrimam kelias kažkoks tai padarytas. O sekanti, jau jinai yra ketvirta. Ketvirta ir va matyt dar kitoj vietoje. Dar viena. Šiek tiek toliau. Čia šios stotelės buvo restauruota 2002 metais. Ir visa kelio atkarpa šiom kapelėm.
suoliukai padaryta žmonėm pasilsėti, visgi tai reikia į kalną lipti. Dar vieną jau neatsimenu, neskaičiaus 5 ar 6. Čia gal ir skaičius yra. Skaičius tai 6. Čia matyti netgi toliau. Irgi dar vienas statinys. Sekanti. Visa minė eina prieki manęs, aš einu paskutinį. Štai tokiu va mišku einu po lietaus, tai kelias toks molingas, molis ir akmuo. Kažkur tai ko gero netoli užlipom, nežinau, šiek tiek prasišviečia. Ai, nu jo, eilinė koplyčia. O jau matosi bažnyčia šiek tiek. Čia yra kryžiaus kelias, eina link Notre Dame bažnyčios. Ir va šias kapelės, kur mes matom, vietiniai gyventojai atstatė, dirbo čionais be pinigų, be atlyginimų. Jie savo norų, savo iniciatyvą tai statė. Šis kelias yra nuo 1896 gal metų. Datos neatsimenu, bet labai senas kelias. Bet 2002-2003 metais yra datos ant šių kapelių. Jis buvo atstatytas. Atstatė žmonės, be pinigų, be nieko, savo norų. Čia piligrimo kelias. Kryžiaus kelias. Ir jų nemažai čia yra pristatyta. Aš sakiau, kad 100 metrų, ne. Kuo arčiau bažnyčios, tuo mažesni atstumai. Štai išeinu aš jau prie tos bažnyčios. Visiškai neplanuotas, įdomiausia, kad visiškai neplanuota. Tu nežinai, kur išeisi, ką pamatysi. Čia kalnuose, miškuose, ši bažnyčia. Tokia gigantiška, didelė pastatyta. Ir sakyti, kad gyventojai miesto investuotų į šią bažnyčią išlaikymui, ne. Ko gero, vietos gyventojai, kiek sugeba tiek. Žmonės atėjo tikslą, pasipuošė, susitvarko. Nu, aš eisiu toliau, ko gero. Nelauksiu. Manyčiau, kad vietos gyventojai čionais. Tai va, ėjau iki paskui ceremoniją, pasižiūrėjau kryžiaus kelią. Pasižiūrėjau, kiek kapelių pristatyta, kokios kapelės. Tai žmonės patys statė už savo pinigus, savo norų. Aš manyčiau, jų šeimos, šie žmonės, kurie ėjo ceremoniją, jie irgi dalyvavo. Manyčiau. Atitolstu nuo bažnyčios. Ir aš pastebėjau, dideli garsiakalbiai miške sukabyti, gal šalia visą šitą kelią. Groja muzika. Einu toliau. Kelias paruoštas labai normaliai.
išbetonuotas. Bus apšvietimas padarytas, matau. Jo, prieki čia mašinos, stovėjimo mašinos aikštelė. Kažkur tai yra, reiškia, ir privažiavimas. Normaliai su automobiliais. Čia automobilių stovėjimo aikštelė. Žemėlapį atsisiuntęs aš būtų neradęs, kad man reikia iki vėlgi tų pilių, griuvėsių eiti tokiu va keliu. Slidu po lietaus. Opale. Ir kelias veda va šitaip. Atsisigiau. Jau net sukaitau. Megstuko nusirengt nenoriu, nes po lietaus nuo medžių varva lašai. Tai šilta jau. Jau šilta. Lipu į viršų. Žmonės sportuoja. Slidu. Bonjour. Ir metuose. Malačiai. Čia girdėti, kad gieda kažkas bažnyčio. Bažnyčia liko jau žemai man. Varpais muša. Varpais Kalambija. Mergina praėjo su maišeliu baravykų. Dar atsisukau. Jo, grybautojai. Dar akis kliuvo čia, kad grybų turėtų būti. Baravykų, matau, medžių pripjaustyta. O mergina su maišeliu baravykų. Nedaug jų, bet visgi radosi. Dabar akis kryps vis į mišką. Čia pagrybauti yra reikalų. Šitais kalnais palaipiot yra reikalų. Bet čia miškas ne pušynas, o ąžuolynas. Viena kita tik tais retsykiais pušis. Pagrinde mišrus miškas. Bet daugumoj ąžuolynas. Žiūrėsiu dabar ir aš. Gal ir aš kokį baravyką rasiu. Taip, šiandien matau suoliukai čia yra. Gal apžvalgos aikštelė. Pasižiūrėsim, kas čia matosi. Čia labai šmydžiotas, tai turėtų kažkas matyti. Apžvalgos aikštelė yra, manyčiau. Bet tvorelės. Aukščio aš bijau, arti aš neisiu. Pasižiūrėsiu. Aš iš toli pasižiūrėsiu. Pralendam. O, kaip atsidaro gražiai. Ne, čia neslenksit, neskardis. Galiu ir arčiau prieiti. Einu toliau. Atsisiuntęs žemėlapį, šiandien atvažiavau specialiai. Google žemėlapiais negali naudotis, nes interneto tai nėra, dažniausiai, kad jo nėra. Tai atsisiunčiau Maps. Mėjo Maps. Tai ten visi keliukai netgi labai smulkus sužymėti. Net ir kur žmonės tenai yra praėję. Nu, labai geras žemėlapis. Tai aš juo galiu orientuotis, galiu eiti kur nori. Trumpiausiais keliais. Visokius maršrutus pasirinkti. Nu, labai patogus žemėlapis. Bonjour. Taip, dabar jau kryžkelę, pasižiūrėsiu, kur man toliau eiti reikia. Ten va,
buvusi tvirtovė, dabar likę griuvėsiai. Tai link ten ir einu. O šitas Ribenvilė miestelis prasišviečia. Jis toks ilgas su savo labai gražiu senamiesčiu. Ten toliau Reinas teka, jau kur saulė, ten toliau šviečia. Reinas skiria Vokietiją, Prancūziją. Užmiršau vandenį su savim pasiimti. Bėgu paskui procesiją, pasiėmiau kamerą, pasiėmiau piniginę, kuprinę ir skubėjau. Turėjau galvoje, gal man net dar pasiimti atsigerti kažką, pamiršau. Tai va. Spontaniškai išbėgau, tai turi būtinai kažką pamiršti. Nesvarbu, nenumirsim. Dabar einu mišku ir žiūrėjau, kokie čia medžiai. Tai įvairūs medžiai. Daug labai ąžuolų yra, mišrūs medžiai. O Vokietijoje praktiškai einu kitoj pusėje. Jau vien tik tais eglynai. Tai esu kalbėjęs su žmogumis, kuris jisai pasakoja po Antrojo pasaulinio karo, kiek vokiečiai padarė žalos Prancūzijai. Tai miškus skirto prancūzai Vokietijoje. Tai toj teritorijai, ko gero, kur po karo priklausė, tai žemės Baden-Württemberg. Tai kirto ąžuolynus, kirto gerus miškus, kaip reparacija. Tai vokiečiam reikėjo atsodinti, tai greičiausiai augančios buvo eglės, jos gal geriausiai prigyt galėjo, ąžuolam daugiau laiko reikia. Tai praktiškai užsodinta buvo viskas eglėm. Tai jeigu netoli eini Vokietijoje miškais, tai eglynai, tamsus eglynai. Tai ir ko gero tas Schwarzwald, tai tamsus miškas, ten pagrindė eglynai. Tai vot yra, kaip sakoma, atsodyta jau po Antrojo pasaulinio karo eglėm, kurios greičiau auga. O šičia žiūrų eglių nėra, čia lapuočiai, ąžuolai. Tai prancūzai tokiu būdu iš vokiečių reparacijas atsiėmė. Žemės paliko, nekupavo, o miško atsiėmė. Gal ir dar kažko atsiėmė daugiau. Bet va ką apie mišką esu girdėjęs. Jeigu kas žinote daugiau informacijos apie šios miškus, apie Vokietijoje atsodintus miškus, parašykit komentaruose. Man tai būtų įdomu, nes ką man papasakojo, tą, kaip sakoma, ir atpasakojo. Tas žmogus miškais užsiminėjo. Tai manyčiau tokia realybė. Bet jeigu buvo šiek tiek kitaip, parašykit komentaruose. Man tai būtų irgi labai įdomu. Nes dažnai keliauju ir Prancūzijoje čianais, ir miškais, ir laipiam, ir važinėjam. Tuolap ir Vokietijoje miškais. Tai ta informacija man tikrai būtų labai įdomi. Kai patinka mūsų kelionės, tai galite užsiprenumeruoti. Tai visuomet matysit video. Įvairiai keliaujam. Lietuva, Prancūzija, Ispanija, Vokietija, buvo ir Skandinavija. Tai galite užsiprenumeruoti. Jei patiko video, paspauskit like, patinka. Aišku, būtų labai malonu, jeigu ir komentaruose kažką parašytumėt. Tai atsakinėjau visus komentarus, kokie jie bebūtų. Jūsų komentarai, jūsų užsiprenumeravimas, taip ir paspaudimai patinka arba like. Padeda tobulėti kanalui, yra prasmė man eiti, rodyti, filmuoti. Jums tai nesudėtinga padaryti, paspausti ar užsiprenumeruoti, jeigu patinka. O kanalui tai išties padeda ir motyvuoja labai stipriai. Kai privažiavom prie šio miestelio, dar nebuvom privažiavę, šios pilys buvo ant kalno, atrodo taip aukštai. Ir šiandien pradėjau, bėgau paskui ceremoniją, filmavau, daėjom iki bažnyčios ir kalnais, piligrimo kelio. Čia kur kelias veda, reiks pasižiūrėti. Ir po to lipdamas pasižiūrėjau 2 kilometrus į kalną, tai tas lipimas buvo gan sudėtingas. Galvoju, jo. Nu, dabar einu pasišvilpudamas, geras kelias, ne į kalną. Šiek tiek pradžioje gazdino.
Dabar jau viskas tvarkoj. Tai štai priėjau prie vienos buvusios pilies, tvirtovės. Dabar griuvėsiai. Šiek tiek lynoja, bet tai netrukdo man. Pasiėmė su savim skėtį, bet aš jo nesinaudoju kol kas. Atgaivina tokis lietutis. Nusileidimas akmenimis po lietaus. Jie slidoki šiek tiek, bet mano batai kol kas neslysta. Griuvėsiai. Čia toks praėjimas. Čia matyti miestelis pačioj Benvilė. Va čia senamiestis. Labai gražus. Einam, pasižiūrėsim visgi, jeigu užkopim, tai pasižiūrėsim, kas viduje. Dvi tvirtovės aplankiau. Tai viena šita, o kita va šita. Tamsu ten, kaip žinot kur. O, jau čia kvepia kaip lietuviškų miškų. Samanos, grybai. Jau aš čia grybausiu, manau. Žiūrėkit, koks gražuolis auga. Kaip tau dzūkelis baravyką praeis, a? Ava, kokies. Einu. Ir vėl aš randu baravyką. Jeigu šituose kalnuose miškų būtų, tai saugiausia eiti būtų paskui prancūzus. Jie tokie triukšmingi, tai nereikėtų nei gąsdinti gyvūnų, patys gyvūnai meškos, vilkai iš šonus išsilakstytų.